492% tiek vertė paaugo JAV technologijų sektorius per pastaruosius 10 metų, kas reiškia, jeigu prieš 10 metų būčiau suinvestavęs 1000 eurų, šiai dienai turėčiau 4920 eurų. Šiame video kartu pažiūrėsime esminius skirtumus tarp investavimo į pavienes technologijų kompanijų akcijas ir investavimo į technologijų fondus. Pažiūrėsime kiekvieno pasirinkimo pliusus, minusus, pažiūrėsime, kokius investicinius rezultatus turėtumėme investuojant vienokiu ar kitokiu būdu ir parodysiu būdus tiek investuoti į pavienes kompanijų akcijas, tiek iškart į dešimtis geriausiai vertinamas kompanijų akcijas investuojant į biržoje prekiavimus fondus ETF. Taigi, žiūrėk video iki galo, klausimus gali rašyti komentaruose, o tam, kad spustelėtum like mygtuką už šios apžvalgos paruošimą, dalinuosi savo kiek daugiau nei 28% palūkanų kiekvieną mėnesį išmokančių investicijų sąrašą, kurį gali sekti gyvai ir nedegauti pranešimus, kai atlieku jo korekcijas. Nuoroda veiks tik per internetę naršyklės versiją, tai skanuok šitą QR kodą arba nuorodai suves naršyklę. Ačiū tau. Aš spėjau, kad 99% konsultantų atkalbinėtų pradedantį investuotoją nuo investavimo į pavienes kompanijų akcijas, argumentuojant tuo, kad yra kur kas rizikingiau investuoti į pavienes kompanijų akcijas, nei investuoti į fondus ar ETF'us. Ir toks argumentavimas tikrai gali atbaidyti nuo investavimo į pavienes kompanijų akcijas pradedantį investuotoją, arba atbaidyti nuo investavimo visiškai. Jeigu man kaip investuotojui nėra svarbu, kaip stipriai svyruos investicijų vertė, nes aš turiu piniginius rezervus, kas reiškia staigiai prireikius pinigų, man nereikės pardavinėti savo investicijų, tai tokia situacija man visiškai nerūpi investicijų vertės svyravimas. Man rūpi, kad nedingtų mano suinvestuoti pinigai ir man rūpi, kad jie uždirbtų man pinigų. Tai tokiame kontekste, jeigu aš noriu investuoti, pavyzdžiui, į Microsoft kompanijos akcijas, vat kokia yra rizika, kad pasaulinė kompanija, kuri nuo 2015 metų yra uždirbusi 452 milijardus 819 milijonų JAV dolerių pelno, tai čia po visų mokesčių, kas susijęs su atlyginimų mokėjimu, sąnaudom taip toliau ir panašiai, tai kokia yra rizika, kad tokia kompanija bankrutuos? Tai teorinė pinigų praradimo rizika yra, teoriškai kompanija gali bankrutuoti, bet kas turėtų atsitikti, aš bent jau neįsivaizduoju, čia reiktų klausyti dirbtinio intelekto ir tai neduotų konkretaus atsakymų. Šitai esu bandęs. Ar tai teorinė rizika prarasti pinigus yra mažesnė investuojant į technologijų sektoriaus ETF'us, kur fondų valdytojų už surenkamus pinigus perka iškart dešimčių kompanijų akcijas? Taip, ETF'ų rizika yra daug mažesnė. Kitas svarbus momentas tai atsirinkti tinkamą kompaniją. Bet sakykime, kad nenorime išradinėti dviračio, turime vieną pasaulio technologijų sektoriaus gigantą, Microsoft, ir perkam jo akcijas. Bet jis nėra vienintelis gigantas. Pavyzdžiui, Adobe yra taipogi viena didžiausių technologijų sektoriaus kompanijų, kurios metiniai pilnai taipogi yra milijardiniai. Bet pažiūrėkime, kokius turėtume rezultatus, jeigu investuotumėme į šią kompaniją lyginant su Microsoft ir pažiūrėkime pastaruosius 10, 5, 3 ir 1 metus. Pradedame nuo 10 metų termino, tai investavome po 1000 eurų į kiekvieną iš kompanijų. Šiai dienai Adobe turime 7010 eurų, Microsoft turime 10050 eurų. Lyginant 5 metų terminą, investavome po tą patį 1000. Adobe turime 1830 eurų, Microsoft turime 2150 eurų. Vertinant 3 metus, Adobe turime plus minus 9% minusą, tai turime 908 eurus, Microsoft turime 50% pliusą, tai viso 1500 eurų. Na ir jeigu būtume suinvestavę prieš 1 metus į Adobe, turėtume 20 eurų minusą, suinvestavę į Microsoft turėtume 310 eurų pelną. Vėlgi, čia praeities rezultatai, ar taip pat visiškai bus ir ateityje? Tikrai ne. Garantuoju, kad ne. Bus arba didesnis augimas, nei buvo iki šiol, arba bus mažesnis. Dabar pademonstruosiu, kaip atrodo pats investavimo procesas. Pavyzdžiui, naudosiu Microsoft kompanijos akcijos, o po to palyginsime investavimo į pavienes technologijų sektoriaus kompaniją su investavimu į technologijų sektoriaus ETF. Aš jau daugiau kaip 2 metai investuoju per Fido24 online brokerį. Brokeris taiko vienus mažiausių mokesčių Europoje, 2 eurai ir 2 centai už akcijos įsigymą ir turi pradedančiam investuotojui patogią ir lengvai suprantamą savitarną. Jeigu dar neturi paskyros, video aprašyme bus registracijos nuoroda ir video kortelėje bus mano parašta detali registracijos ir naudojimosi instrukcija. O tie, kas susikurs paskyras iki spalio 31 dienos ir pradės investuoti, galės gauti iki 10 azitinių akcijų dovanų. Plačiau apie šios bonusus ir akcijos sąlygas skaitykite video aprašyme. Tai prisijungiu prie savo online brokerio paskyros, prekybos skiltyje paieškos lange suvedu
Microsoft, pasirenku, įvedu, kad noriu pirkti akciją už $415.93, spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, patvirtinu ir viskas. Jeigu dar planuoji tik pradėti investuoti, arba jeigu jau investuoji, bet dar neturi Freedom 203 online brokerio paskyros investavimui, video aprašyme bus vardinė registracijos nuoroda ir promo kodai gauti iki 20 akcijų dovanų. Taip paprastai atrodo investavimas į akcijas, procesas investuoti į ETF'us yra toksai pat, tai reikia paieškoje suvesti norimo pirkti ETF'o pavadinimą arba trumpinį, o ne kompanijos pavadinimą arba trumpinį. Dabar apie biržą prekiaujamus technologijų fondus ETF'us. Ir čia prieš pradedant noriu vieną populiarų mitą išskaidyti. Teko ne vieną dešimtį kartų girdėti, kad investuoti į technologijų sektorių tinka Nasdaq 100 indekso fondai. Tai ne visai. Juose gan daug pinigų skiriama technologijų kompanijoms, bet ne visi pinigai. Iki apie 60%, bent jau šiuo metu. Jeigu investuoti grinai į technologijų sektorių, visus 100% pavyzdinis fondas galėtų būti The Technology Select Sector SPDR fondas. Tai fondas investuojantis į daugiau nei 70 geriausių technologijų kompanijų akcijas, tame tarpe ir minėtas Microsoft ir Adobe kompanijų akcijas. Tai investuojant į šį fondą investuojame tiek į daugiausiai uždirbančias kompanijas, tiek į mažiau uždirbančias, kas sumažina mūsų bendrą investicijų vertės sviravimą, kas gali būti labiau pravartu, jeigu mums gali tekti pardavinėti investicijas netikėtai, bent jau pravarčiau nei investuoti į pavienės kompanijų akcijas tokiam scenarijoje, bet taip pat ir potencialus pelnas bus mažesnis. Žiūrim ir lyginam, kaip sekėsi šiam fondui taipogi pastaruosius 10, 5, 3 ir 1 metus naudojam tą patį iš 1000 eurų pavyzdį suinvestuotą prieš 10, 5, 3 ir 1 metus. 10 metų terminą lyginant, tai technologijų sektorio turėtume šiai dieną, jeigu suinvestuotume prieš 10 metų 1000 eurų, turėtume 5730 eurų. Adobe turėtume 7010 eurų, Microsoft turėtume 10050 eurų. Tai fondas atsilieka nuo abiejų kompanijų ir taip gerokai. 5 metai, fonde turėtumėme 1930 eurų, Adobe 1830 eurų ir Microsoft 2150 eurų, tai fondas jau per viduriuką. Vertinant 3 metus, fonde turime 1560 eurų, Adobe kompanijų akcijose 908 eurus, Microsoft'e 1500 ir vertinant pastaruosius 1 metus, fonde turėtume 1370 eurų, Adobe 980 eurų, Microsoft kompanijų akcijose 1310 eurų. Taigi daryti išvadas tik iš šių duomenų, trumpesniam terminui investuoti geriau yra daugybės geriausių kompanijų fondas, na arba rasti geresnę kompaniją nei Microsoft. Vertinant 5 ir 10 metų laiko terminus, vienas technologijų gigantas gali turėti geresnius rezultatus nei geriausių kompanijų paketas. Tai mano nuomonė ne rekomendacija, o nuomonė, jeigu asmeniui nerūpi investicijų vertės sviravimas, jis supranta, kada apsimoka pardavinėti investicijas, o kada ne, pavienės kompanijos gali atnešti didesnį pelną negu akcijų paketai investuojant per ETF'us. Jeigu asmuo nėra užtikrintas ar atsirinks geriausią kompaniją, kuri turės geresnius rezultatus nei pats technologijų sektorius, tada paprašiau investuoti tiesiog į technologijų fondą. Šio minėto technologijų sektoriaus europietiško fondo variacija būtų SPDR Technology Select Sector fondas trumpiniu ZPDT.eu. Į fondą galima pradėti investuoti nuo 106 eurų ir 46 centų. Procesas investavimo atrodys identiškai taip, kaip ir demonstruojant Microsoft akcijos pirkimą. Mano visas turimas investicijas, kurios išmoko kiek daugiau nei 28% metinių palūkanų, gali matyti ir sekti su šia nuoroda. Nepamirš pasinaudoti akciją ir gauti akcijų dovanų, pakol akcija galioja. Nuorodas ir sąlygas rasi video aprašyme. Sėkmingų investavimų ir pasimatome kaip visą ketvirtadienį, šeštadienį ir kartais sekmadienį.